visi ir sveikos visos. Tuoj pasakau, kas čia vyksta. O vyksta pas mus tas, kad kompensuojame krovinuko X į Olandiją pasikrovimo ir išsikrovimo kompensaciją. Kuo kompensuosime? O kompensuosime tiltais. Būtent tiltais kompensuosime, brangieji. Pafilmuosiu jums trumpai Alytoje esančius tiltus. Alytoje esančius 4 tiltus. Duosiu truputį informacijos apie juos. Ir važiuosime truputį dar už Alytaus. 25 km yra irgi vienas tiltas, kurio tikrai nedrįščiau nefilmuot ir kažką nepasakyt apie jį. Tai va, nepabėkite, stebėkite, tikrai manau bus įdomu. Krašto kelio tiltas, dar kitaip vadinamas Kaniukų tiltas, pradėtas statyti dar 1892 metais, rekonstruotas 1977 metais. Tiltas yra truputį už miesto ribų. Kelyje Alytus, Daugai, Naujieji Valkininkai. Tiltas per Nemuno upę. Tilto ilgis 203 metrai, aukštis 20 metrų, plotis 14 metrų. Platesnę informaciją rasite Wikipedijoje. Antano Juozapavičiaus tiltas. Tai tiltas, jungiantis Alytų ir taip vadinama pirmąjį Alytų. Tiltas pastatytas taip pat per Nemuno upę, pastatytas 1937 metais, rekonstruotas 1967 metais. 1919 metais ant šio tilto kovose už Lietuvos nepriklausomybę žuvo pirmasis Lietuvos kariuomenės karininkas Antanas Juozapavičius. Tilto ilgis 195 metrai, aukštis 20 metrų, plotis 10 metrų. Platesnė informacija taip pat rasite Wikipedijoje. Na, šitą tiltą apeiti, tai biški yra reikalų. Tai aš bijau, kad manęs nesutemtų ir ta prasme, kad spėčiau į Prienus nuvažiuoju dar tą pasifilmuot tiltą. Tai vienu žodžiu, čia biški užtruks tas jėjimas, bet kągi padarysi, nu dėl jūsų, taigi aš stengiuosi. Brangieji, viskas jums ir dėl jūsų. Kaip ten sakiau aš jums, kad tik jūsų veiduose būtų šypsenos. Super, nu ką darysim, apeisim viską, apeisim. Jeigu jau tai būtų, kad sutemtų, tai rytoj dar prieš reisą greitai į Prienus nulėksiu ir nufilmuosiu tą tiltą. Bet turiu tokios vilties, viliuosi, kad galbūt suspėsiu. Nes čia tikrai paukau daugiau nei pusė dienos šitam darbui. Nu, bet jau toks reikalas. Kągi dabar. Tai va, tai einam, apeisim šitą. Čia ilgas tas tūkstantmečio tiltas, ar ne? Gražuliukas jisai iš tikro. Žvairas liksiu su tuo kapišonu. Taip, iš tikrųjų. Nesuklydau sakydamas, kad tai tiltas gražuoliukas. Tai Alytaus gražuoliukas, saldainiukas, Lietuvos tūkstantmečio tiltas. Tiltas jungia miesto pramonės rajoną ir pirmąjį Alytų. Viešajam eismui tiltas atidarytas 2011 metais. Įspūdingas tilto ilgis. Ilgis siekia 263 metrus. Aukštis 25 metrus. Plotis 14 metrų. Taip pat visa informacija Wikipedijoje. Nepabėkit nuo ekranų. O kas žiūrit pirmą kartą, užprenumeruokit, nes kuo toliau, tuo įdomiau čia darosi. Iki. Na ir mūsų miesto perlas – Baltosios Rožės tiltas. Apie šį tiltą aš išsamei jums esu jau papasakojęs ankstesnėje savo video medžiagoje – Alytus BR tiltas. Kaip jau buvau minėjęs, tai aukščiausias ir ilgiausias pėsčiųjų tiltas Lietuvoje. Šis tiltas pastatytas buvo 2015 metais ir jungia abu Nemuno krantus. Tilto ilgis 240 metrų, aukštis 38 metrai, plotis beveik 7 metrai. Taip pat, kas jūs domina, viską rasite
Wikipedijoje ir internete. Tikiuosi ir viliuosi, kad jums patiko Alytaus miesto tiltai, o dabar kelkimės į Prienus. Prienai – gražus Dzūkijos miestelis, turintis ne tik didžiojo Lietuvos kunigaikščio Kęstučio paminklą, bet ir nuostabų Greimų tiltą, jungiantį abu Nemuno krantus. Ant šio tilto buvo filmuojamas pirmasis tarybinis lietuviškas filmas Tiltas. 2010 metais tiltui buvo suteiktas Greimų tilto vardas. Algirdas Julius Greimas, gyvenęs 1917-1992 metais, lietuvių kalbininkas, semiotikas, mitologijos tyrinėtojas. Daugiau info Wikipedijoje. Verdu dešreles, sivirsiu grikių ir viskas, labai paprasta ir greita. Tai čia tai pirmai parai, ar ne, kai važiuoju, kad negestų maistas. Čia dar pilna žemė. Ta prasme, grindys mašinoje. Reikia susirinkti maistą. Vakar apsipirkau, taip ir guli. Kaip šaldytuvė per naktį žiemą, gerai, nu. Vilnius. Brangieji, šį tiltą turite atpažyti jau. Jau aš apie jį jums pasakojau. Tai Kaniukų tiltas. Ten, kur Alytus daugai naujieji valkininkai. Mes buvom jau čia. Čia tikriausiai už greitį pasistabdė policajai. Prie pat Vilniaus, 2 km iki Vilniaus. Pasikeitė mūsų degalinės. Dabar Lietuvoje pilsimės tai šitoje. Aišku, perskaitot. Stateta. Šiandien jos kuro kaina dizelio 1,649, nu 1,65. Neseniai važiavom čia ir vėl važiuojam atgal. Buvau tik petroliume, nu daugumoje aukštesnės kainos būna. 1,67. Štai pažiūrėsim skulę. Prie pat petroliumo čia skulas. Čia gale Alytaus jau. Ant Lazdijų važiuojant. 1,65. Lenkų policajai. Au, Gustavas. Lomža. Per Lomžą fūrom negalima važiuoti, bet ten mačiau važiuoja. Priekį. Gal turi kokius special leidimus? Tikriausiai gali būti. Bet tai ten 10 tonų. Gal ten lengvesnė? Septyni, šeši, devyni. Čia dabar šitą va, kur aplenkiau. Dabar policajai atsivėjo, jisai be šviesų važiavo. BP dizelis 772. Čia ta eglutė gal per visus metus stovės nenurėdyta. Va, pas juos eglutė irgi dar nenurėdyta. Sveiki atvykę. Bienvenidos. Welcome. To Warsaw. Lenkučiai barsto kelius. Autostrada, aišku. Vytam. Dienki. Jau
Tikriausiai čia jums nereikia nieko nei sakyt. Čia viskas aišku. Kur aš ir ką aš dabar darysiu? Nu, vienu žodžiu, pravažiuota Lenkija. Parkuojamės miegui. O, labukas visiems iš ryto. Nu va, įsimiegota. Galima judėti toliau, čia jau mes prie pat Vokietijos. Įsidrunėta gerai. Važiuosim ką? 0 laipsnių. Važiuojam piltis degalų dabar. Čia gale Lenkijos prie pasienio. Degalinę. Ir judėsim per Vokietiją toliau. Ja, iš tikrųjų, tai čia pirmą kartą aš. Čia aišku netoli, kur ten anksčiau pildavomės degalus. Bet čia dabar kita degalinė. Dar čia nebuvęs, man įdomu. Pirmą kartą visiems visur viskas įdomu. Як мивосный старый фильм. Лянкишкой дейную. Tai kitas yra, tai kas iš to? Tiesą sakant, nežinau, ar čia esu buvęs ar ne. Bet jausmas toks, kad lyg tai nebuvęs. Tankpulo degalinė, nu čia viskas aišku, jinai mūsų yra tas Tankpulo degalinė. Nepamenu šitos vietos kažkaip tai.
vokiečiai atvykę į Niderlandę. Į Niderlandus. Kitaip sakant, į Olandiją. Viskas. Esam visais keturiais ratais Olandijoje. Ir iki įsikrovimo vietos mums 108 km. Nulėksim greitai. O labas rytas visiems. Labas rytas visiems. Ką tik įsikroviau pirmą krovinuką. Ir važiuosiu dabar antro įsikraut. Bet ta... šitas ofiso darbuotojas priėmė jisai ir iškrovė. Ta prasme, sako... Sako, very busy for car. Nu, tipo, labai daug mašinų šiandien, sako, ilgai važiuosi iki Ambakto. Bet tai ką dabar, nu, nevažiuoti irgi negalim. Ar pastovėti vietoj. Tai vienu žodžiu, vis tiek, važiuoju ir žiūrėsim, kas ten per kamščiai tokie, nu. Vienu žodžiu, gerai, iki. Pafilmuosiu paskui. Iš šitos vietos aš jums esu jau filmavęs praeitą kartą. Bet galim pasižiūrėti. Šiaip yra tikrai kamštukų. Čia praeitą kartą aš irgi ilgai važiavau. Naujienos čia didelės kažkokios nėra. Jie kamščiai. Tokiom valandom ryte važiuojant visiems į darbus ir kitais reikalais, tai čia nu aišku, normalus tai dalykas, bet norėtųsi, kad mažiau tai būtų. Na, Olandijoje gera kultūra ta vairuotojų, kad padaleiskime mane dviejų juostų kelias ir vilkikai važiuoja pirmą juostą, aišku, jie nelenkia. Bet iš galo važiuojantis, vat, 100 leistinas greitis, daugumoj visi čia 110 kokie važiuoja, bet tu gali antrą juostą važiuoti 102, 104, ten panašiai niekas nepamirksė šviesom, nepasignalys, nu, tokio nežinau. Tikrai jaučiasi mandagi kultūra važiavimo. Va tas gerai. Kaip kepurukas mano. Vargoj važiuojam. Dar 50 km iki antro įsikrovimo. Malūnėlis. Gražus tas malūnas. Žiūrėkit, kas mus lenkia. Traukinukas. Įdomu, kiek jis važiuoja. Dabar mes jį lenksim. Aš dabar 90 važiuoju ir jį aplenkiau. Belgija. Važiuojam į Belgiją krautis. Mes jau Belgijoje, hebra. Važiuojame į degalinę. Avija degalinė. Matau aš ją jau. Žiaurūs kamščiai Belgijoje, tai brr, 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 brr. Tai kad B kategorija, tai nors galima greičiausia juostą važiuot. Na va, čia iki pasikrovimo man vietos 4 km. Ir žinios tokios pasiekė, kad šiandien nepakraus, o dar tik tai pirmą valandą dienos. Nu, tai ką man daryt?
Tai sakau, čia nežinau, kažkokie tai gatvelės, pastatai. Aisiu, gal pereisiu, kažką nufilmuosiu, nežinau. Nu, iki rytoj 8 daug laiko. Tai atsibos toj ašinoj, reikia geriau pavaikščiot kažką. Gal jum kažkokį kadrą įdomų užgaudysiu. Biškį saulė akina. 6 šilumos Belgijoje čia. Toks apsiniaukęs oras, bet nieko. Tai ką, einam pažiūrėt kažką. Čia to miestelio pavadinimas. Zotegem. Simba. O ten Simbienė. Nelabai čia yra ką filmuoti iš tikrųjų.